Sūrskija, jūs girdėjot, ką prezidentė pareiškė apie Kubilių. Sako, kad premjeras gali ir turi dirbti. Prezidentė pasakė, kad Kubilius gali ir turi dirbti. Taip, aš teisingai išgirdau? Teisingai. Prezidentė pasakė, kad Kubilius gali ir turi dirbti. O prezidentė nepasiteiravo, ar Kubilius nori dirbti. Ar prezidentė nors kartą pasidomavo, ar Kubilius išeidamas į darbą būna papusirčiavęs. Ar jo kojos nešlapios. Ar Kubilius gauna karštos ribos galų gale. Tai tik dirbk ir dirbk. Gal prezidentė visą kitą jaučia gerai? Bet ir Degutienė sakė, kad Kubilius turi ir gali dirbti. Degutienė. Ar jinai nors kartą pamiravo Andriui kraujospūdį? Ar jinai nors kartą uždėjo ranką pamiruoti jam karštį? Ar įkišo termometrą jam po pažastę? Tik dirbk ir dirbk. O Andriui gal jau 20 metų plaučių fluorogramą nedaryta. Išspaus žmogų kai citriną ir po to išsekusi išpirdolins kur nors į Afganistaną ir į Briuselį. Dirbk ir dirbk, jokio žmogiškumo. Nu, tokia premjero dalia. Premjero dalia. Galų gale gyvenam demokratiškoje šalyje ir žmogus turi turėti teisę pasakyti savo nuomonę, nori jis dirbti ar ne. Mes, pavyzdžiui, visi su jumis rytoj dripsosim iki pat 12. Prezidentė Briuselį iki 12 drip mėgos. O Andriukas rytoj nuo pat ryto, nuo 8 ryto priminės sniege šaltam paradus. Ir net Landsbergis nepaklaus, ar pasiėmė pirštinės, Andriuk? Oi, kokie žmogai žiaurus pasidarė, ar dėl to mes kovojom prieš 21 metus, vienerius metus? O tai gal Kubilius, nu kaip, nori gal jis dirbti? Nu tai jisai gal ir nori, bet tai nieks jo nepaklausė, ar jisai gali dirbti.